Pokalbiai, kuriantys amžinus tiltus tarp skirtingų žmonių sielų. Tapdami mums žymiai artimesni, pasaulinio garso kultūros bei meno asmenybių portretai atskleidžia šiandieninį tarptautinį kontekstą. Grammy, Nobelio premijų laureatai savo likimais persipinę su Lietuvos kūrėjais paverčia aktualiu ne tik klasikos skambesį. Išskirtiniai pokalbiai laidų cikle Skambantys pasauliai su Nomeda Kazlaus jau greitai.